pradedame transliaciją iš Klaipėdos Švyturio arenos. Krepšinio šventė po trijų išvykos rungtynių iš eilės grįžta į uostamiestį. Baumanas prieš Larry Drew, perdavimus Bubalovu, balokėta kova ir du taškai. Larry Drew atkovoja kamuolį. Perdavimas mažiai, kai mažiai, kad du taškai. Minutės pertraukėlės, Girdžiūnas jam. Klimavičius stato užtvarą, geras perdavimas ir čia du taškai plius pražanga. Nuėjo veltui. Čia Antipas, 2 plius 1. Klimavičiaus perdavimas į kraštą Kačinui. Kačinas iki galo. Čia su ir toliau Neptūnas, vieną sekundę metimui, Martynas Mažyka. Na jau nebe pirmą ataką bando būtent sužaisti gerai jis. Čia gražus Lauryno Beliausko perdavimas. Neptūnas iš tolimos distancijos atrodo pakankamai pavojingai, kas čia visiškai laisvas Echodas deda kamuolį iš viršaus. Petersonas prieš Beliauską. Iki galo link krepšio 2 plius 1. Geras perdavimas, bet vėl Neptūnas perskaito šią mintį. Mažyka iki galo, 2 taškai ir pražanga. Pakankamai greitai reikės persivaryti aikštę, norint išmesti kokybišką metimą. Larry Drew, Jimmy Baronas, šiandien meta taikliai ir dabar. Jimmy Baronas, dar kartą iš toli ir dar kartą. Ieškomas Echodas, šokdina Vytautas Šarakauskui ir koks dėjimas iš viršaus. Vilnius Lietuvos rytas Maskvoje žaidžia su Chimki. Ten pirmas kimys įpusėjo Echodas, kaip gražiai čia žaidžia. Larry Drew, perdavimas šikšnius, kaip čia nepavyko pataikyti pirmojo bandymo. Čia daug kovos, Matas Jūcikas nepasiduoda, perdavimas Pipirui, be pražangos, 2 taškai. Laurynas Beliauskas, prieš Sabeskį, perima kamo rytis Pipiras ir deda jį iš viršaus. Galutinis rezultatas, 95-67, sveikinimai Neptūnui.